O, pažiūrėk per Google, ar kimba šiandien. Taip, va, tu va. Skrolinu. Jo.
kompiuteris, taip tą patį galiu pasakyti. Nu, bet paėmė ir padarė reisą ir išvežė. Nu, man tai sakau, čia, kam drąsytis, jeigu tu drąsytis, kad negali, vadinasi, negali. O jeigu tu drąsytis ir padarai, tai kam tu drąsytis? O tai kas ten yra? Rimtai. Ką pagavom? Va. Tai čia kiek? Dėk. Dievuliau. 10? Nu, gal daugiau. Nes matot čia gerai. Pagavai, paleisk. Va, tokia. Viskas? Taip. O, Dieve, visą dienos žvejybą. A, dar nenori plaukti visas. Bet dar jūs nenori išplaukti? Patiko krepšelį? Viskas.
a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top, we're gonna be two hearts running wild.